žvelgiame į kovo mėnesį ir galvojame, kadagi ta gana anksti į Lietuvą atėjusi šiluma sugrįš. Ar pavyks to sulaukti artėjančią savaitę? Štai netrukus paklausim sinoptiko Pauliaus Starkaus. Labas rytas, Pauliau. Labas rytas. Kokiagi gegužės pradžia? Taip kaip turėtų būti, taip vėsu ir turėtų būti gegužės pradžioje, ar vis dėlto stebite kažką neįprasto? Kol kas tokių ypatingai didelių nuotraukų tiek į vieną, tiek į kitą pusę nėra, tačiau, kaip matom, tai gegužės orai kol kas yra tokie gana permainingi ir jeigu turėjome tikrai vasariškas pirmasis gegužės dienas, tai vėliau sekė toksai atvėsimas orų, naktimis ir su šalnomis, bet kurį laiką laikėsi Lietuvoje per daug sausi orai, tai kaip ir tekę girdėti, ir kovas balandis buvo per daug sausi. Ir gegužės pradžia šias sąlygas po truputį ima taisyti, nes ir šią savaitę irgi taip pat sulaukime Lietuvoje ne tiek ir mažai to lietaus. Ir šiomis dienomis panašu, kad jo šiek tiek bus, tad bent jau drėgmės sąlygos po truputį Lietuvoje gerės. Na ir žinoma, taip pat ir temperatūra turėtų artimiausiu metu būti šiek tiek jau aukštesnė. Tai labiau jau galbūt patiks ir žmonėm ir primins jau tą artėjančią vasarą. Na ir dabar norėčiau tada pažvelgti virš Europos, dėl ko šiomis dienomis tokie niūroki ir lietingi, galima netgi sakyti, orai buvo. Tai matom beveik visur didelius debesų masyvus, tokių giedresnių orų plotų virš visos Europos net nelabai yra. Ten šiek tiek pečiau, truputį giedriau, taip pat virš šiaurinės Skandinavijos, tačiau didžiąją Europos dalį apima žemos slėgio sritis, kuri taip pat ir Lietuvoje. Čia vakar dienos vaizdas, kuomet matom beveik visą šalį dengia debesis, tik tai pietvakarinėse rajonuose šiek tiek buvo tas dangus pragiedrėjęs. Na ir tikrai dalyje Lietuvos buvo tokia lietinga, netgi ta diena, ypač šiaurės rytuose, įkyriai lijo visą dieną. Na ir šiandien šis ciklonas po truputį keliauja jau į šiaurės rytus, bet visa šita žemos slėgio sritis esanti vakariau mūsų vis dar išlieka. Tai didžiojoje šalies dalyje matom lietaus kaip ir neturėtų šiandien būti, tad rytinė pusė tokia tikrai bus sausesnė. Vėlgi debesuotumas įdienojus padidės, tai tokie kils kamuoliniai debesis, kurie lietų turėtų atnešti, kaip matom, tik į vakarinius šalies rajonus ir tas lietus jau bus toks labiau vasariškas, trumpalaikio pobūdžio, tokios trumpalaikės liūtės, vietomis lydimos ir perkūnijų, taip pat ir vėjo sustiprėjimų, kurios perkūnijos metu gali net ir iki 15-17 metrų per sekundę gūsiai. Bet diena numatoma šiltesnė, ypač pietrytinėje šalies pusėje labiausiai oras turėtų irgi sušilti. Tai šiandien jau mėgausimės 15-20 vietomis ir dar laipsnį kitų aukštesnė iki 21-22 laipsnių temperatūra. Ir penktadienio naktį sąlygos išlieka panašios, šiek tiek toks apsilpęs, bet atmosferos frontas laikosi kiek labiau į vakarus nuo Lietuvos, bet dangus pragiedrėja didesnėje šalies dalyje, matom lietaus jau tikrai labai nedaug, tai tik tai kai kur trumpai palis, didesnė tikimybė nakties pradžioje ir vėlgi labiau vakarinėse rajonuose. Naktis, lyginant su praėjusia, bus šiek tiek šiltesnė, tai žemiausia temperatūra tarp 4-9 laipsnių šilumos, tačiau vis tiek dirvos paviršiuje, ypač pietrytinėse rajonuose, smėlingesniuose labiau, dar tokių silpnų šalnų iki 0,3 laipsnių šalčio turėtų būti. Bet naktis tokia rami, vėja primsta ir debesuotumas sumažėja. Penktadienio diena, tai vėl, į dangų kyla kamuoliniai debesis, tačiau tokie didesni ir su lietumi tokių trumpalaikių vakariniuose rajonuose. O rytinė pusė, saulės tikrai bus nemažai, žinoma, tas debesuotumas padidėja šiek tiek tų kamuolinių debesų bus, bet jie tik tai protarpiais tą saulę dengs. Ir didesnėje šalies dalyje vėlgi matom sausą, spalvas labiau tokios oranžinės, tai reiškia ganėtinai šilta. Tai vėlgi temperatūra didesnėje šalies dalyje tarp 17-22 laipsnių šilumos. Nu tik tai pats vakarinis pakraštys ties Kuršių nerijoje galbūt bus laipsnių kitų vėsiau, ten kur trumpalaikis lietus yra labiausiai tikėtinas. Šeštadienio naktį vėlgi debesis dalyje Lietuvos priartėja, bet vakarinius rajonus matom šiek tiek jie labiau dengia, nes būtent į vakarus nuo mūsų yra žemo slėgio sistema. Tai vėlgi tokia trumpalaikio daugiausia lietaus turėtų būti būtent vakarinėse rajonuose, o rytuose vėl sąlygos sausos, vėjai pietinių krypčių ir naktis dar šiltesnė jau turėtų būti netgi ir be šalnų, tai tarp 5-10 laipsnių temperatūra laikysis. Šeštadienio dieną iš daugiau debesų jau bus rytinėje šalies pusėje. Matom, atmosferos frontas jis laikosi vis ties mūsų Baltijos regionu, suspangavęs toksai ir vėlgi, jeigu rytas kiek šviesesnis rytuose, tai įdienojus čia pradės kilti jau tokie kamuoliniai debesis, na vakariniai pusėje tas debesuotumas jau nuryta šiek tiek. Pastoviai įsivyraus ir popietės valandomis laukiama lietaus ir vėlgi tokio vietomis ir intensyvesnio su perkūnijomis, tai šį kartą labiausiai ir tų perkūnijų ir intensyvesnio lietaus tikimybė.
rytinėje šalies pusėje bus. Bet temperatūra laikosi aukšta didesnėje šalies dalyje, tarp 17-22 laipsnių. Sekmadienio naktis, kaip matom, šiek tiek daugiau lietaus, ypač vakariniai pusėje vėl, bet rytuose toliau turėtų dar sausiau išlikti. Vėlgi temperatūra aukštesnė, daugiau debesų, tai vėl šalnų neturėtų būti, tarp 50 laipsnių šilumos laikysis ir tokie ganėtinai rami numatoma naktis, tiesa, su lietumi. O sekmadienio dieną, tai vėlgi atmosferos frontas niekur nesitraukia, laikosi ties Lietuvą labiau vakarinė dalimi, bet taip pat ir vidurio Lietuvos regione irgi to trumpalaikio tokio lietaus gali sulaukti ir tokia sausesnė diena numatoma rytinėme šalies pakraštyje, tai čia turėtų būti ir šilčiausia. Tai panašu, kad rytinėse rajonuose jau vietoms sušils ir iki 24-25 laipsnių šilumos. Tiesa, per vakarus, kur daugiau to matom lietaus, daugiau debesų, ten bus šiek tiek vėsiau, tai apie 20-22, na, o pačiuose vakarinėse rajonuose turėtų būti ir dar laipsnių mažiau, tarp 15-17 laipsnių šilumos. Pirmadienio naktis, tai vėlgi šiek tiek tas frontas prasiskaido, jis truputį vėlta, bet kaip matom, jau čia daugiau nuo pietryčių mus pasiekia kita žemės slėgio sritis. Tai dalyje Lietuvos vėlgi tokio daugiau trumpalaikio pobūdžio lietaus turėtų būti, bet debesuotumas nepastovus, naktis vėlgi ganėtinai šilta, be šalnų, tarp 50, vietom gal ir apie 11 net laipsnių išsilaikys šilumos. O pirmadienio dieną dėja ciklonas labiau pasistuma arčiau Lietuvos, ypač virš rytinės šalies pusės. Tad būtent rytiniai rajonai bus tokie labiausiai apniukę, čia toks jau ne tik kamuoliniai tokie debesis, bet bus ir aplamai didesnis debesuotumas ir lietaus daugiau, būtent rytuose, žinoma, bus ir vakariniai pusėje, bet toks intensyviausias, sudriausias turėtų būti rytinėje pusėje. Ir vėlgi temperatūra tarp 17-22 laipsnių, bet būtent labiau debesuotose rytuose šį kartą bus jau vėsiau. Antradienis, tai panašu, kad šitas ciklonas po truputį tolsta į šiaurę, tai nakties metu dar to lietaus galbūt kiek daugiau, bet vėlgi už tai ta naktis šilta, tarp 6-11 laipsnių šilumos, bet tokia vyraujanti ta temperatūra išvis bus artima 10 laipsnių. O dieną, kaip matom, jau dar labiau debesis nyksta, bet rytinė pusė vis tiek išlieka didesnis tas debesuotumas. Ir čia dar to trumpalaikio tokio lietaus tikrai vietomis turėtų būti. Na, temperatūra galbūt kokiu laipsniu žemesnė, ypač rytuose dėl to didesnio debesuotumo, bet vis tiek didesnėje šalies dalyje, tarp 17-20, gal kur nors ir iki 21-22 laipsnių sušils. Na ir kitos savaitės viduryje, tai panašu, kad pagaliau šiek tiek atsitraukia drėgnesnis oras, atmosferos frontas skiriantis šilumą rytuose ir šiek tiek tokį vėsesnį orą vakaruose jau nutolsta. Tai trečiadienis toks numatomas sausesnis, naktis gal vėl laipsnių tokį vėsesnė, bet turėtų būti be šalnų. O dienos metu vėl ta temperatūra didesnėje šalies dalyje jau turėtų kilti virš 20 laipsnių, iki 21-22. Tai panašu, kad ir antroji savaitės pusė irgi turėtų tokia ryškesnio atvėsimo, na, ar didesnio sušilimo, panašu, kad dar kol kas nežada. Pauliau, tai jeigu taip reikėtų apibendrinti, kaip gegužė neapsisprendė iki šiol, taip neapsispręs ir artimiausią savaitę. Bus šiek tiek šilta, bet taip pat sulauksime lietaus, ar ne? Taip, iš ties, bet prisimenant sausąjį pavasario, tą sausąją pradžią, tai manau, kad tas lietus gamtai tikrai bus naudingas, ypač šiluma. Dėkoju už